Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas. Man džiugu su jumis sveikintis šiame YouTube kanale, mūsų jau daugiau negu 144 tūkstančiai. Tai kaip visada, aš primenu, jūsų komentaras, jūsų paspaustas patinka ir jūsų prenumerata labai stipriai padeda. Taip pat ačiū labai patronams. Na ir šiandien yra penktadienis, vasario 16-oji. Aš visus sveikinu, tai yra labai svarbi valstybės šventė. Aš pakeičiau temą. Planavau įdėti kitą temą, bet išgirdau apie tai, kad Rusijoje mirė, buvo nužudytas įkalinimo įstaigoje Aleksejus Navalnas. Taip pat aš jau seniai galvojau padaryti temą apie tai, kaip Kremlius veikia Lietuvoje. Aš tokių epizodų esu daręs ne vieną. Ir kiekvieną kartą, kai aš darydavau tokius epizodus, reakcijos būdavo labai skirtingos. Ypač jeigu tai būdavo apie žmonės, kurie turi kažkokį politinį svorį, tie žmonės, kurie turi kažkokią auditoriją, dažniausiai ta auditorija labai pasišiauždavo prieš mane ir sakydavo, žiūrėk, čia nesąmonė skalbi, nieko tu nesupranti ir taip toliau. Ir aš šiandien pasikalbėsiu apie personažus, kurie jau buvo mano epizoduose. Man buvo neįtikėtina, kaip žmonės, kurie jau ilgą laiką Lietuvoje skleidžia Kremliaus propagandą, tai daro visiškai netrukdomi, turi nemažai sekėjų, nemažai palaikytojų. Prie jų prisijungė dar parlamentaras, kuris iš Seimo buvo šalinamas apkaltos būdu, būtent dėl ryšių su Rusijos bendrovėmis. Štai šita kompanija dabar važinėja po Lietuvą, na ir pasakoja žmonėm, kas yra tiesa, kuo reikėtų tikėti, kuo nereikėtų tikėti, ko reikėtų laukti ateityje, ką jie padarys, kai paims valdžiai savo rankas. Jeigu karas bus, aš vat kur negaliu su generolo turbūt sutikti, Rusija visa greičiausiai nežus, nes Sibire nėra tenais karinių bazių. Tai aš paskambinau į Rusiją, sakau, ar pas jūs galima nusipirkti plotelį Sibire? Sako, nu litovci vadajoti. Sako, jūs į Sibirą trėmė, sako, dabar jūs norit nusipirkti sklypus tenai. Sako, tu čia ne pirmas man skambini. Turbūt nieks iš jūsų nenori piktis su savo kaimynais. Tai valstybė irgi turi kaimynus. Ir aš nebijau skirtingai nuo daugelio, kad mane pavadins rašistu. Ar karas Ukrainoje yra natūralus procesas? Ar tai yra vis dėlto atsikėlė vieną kartą vienas galingos šalies vadovas? Taip, žinot, iš vakaro pagiringas ir sumasti, nu dabar aš jiems parodysiu, nieko panašaus. Aš atvarai pasakysiu, klausau visų dabar kandidatų pasisakymus, kurie pretenduoja į prezidento postą. Man iš visų kandidatų labiausiai imponuoja, labiausiai patiko generolas Valdas Tutkus. Ваня, сако, меня в последнее время очень беспокоит Гондурас. Yra sugalvotos programos tiek Britanijoje, tiek Jungtinėse Amerikos valstijose. Net genofondas didžiausias yra Britanijoje, tai yra spermos genofondas pats didžiausias pasaulyje. Tai yra atrenka ir ant sekcelios selekcijas daro. Kelt vėliavas virš Trakų pilies, pavyzdžiui. Nu, nežinau, viškiai, apie virš policijos, virš teismų, kaip pasakėt, visų šitų. Tai čia yra, nu, atvirai, kaip man krachas. Prokuroras būsimas mūsų valstybės, reiškia, kuris... Kažkada paklausė generolo, kaip mes įsivaizduojam demokratiją, vienas politikas, priešingos pusės, tai sako, jūsų atžvilgių bus priverstinė demokratija. Įžengtų Rusijos armija, tai pasivytų jūs visus bet kur. Žvalgybos. Tačiau jeigu žūtų dėl jūsų tokių šnekų ir įtraukimo Lietuvos į karą, Lietuvos žmonės ir ateitų į valdžią, kad ir generolas Tutkus, ar ateitų į valdžią kartu su jo žmonės pasirengę kovoti dėl Lietuvos, jums senatis nesueitų. Aš pats jūs pasivyčiau tokiu atveju įstatymo nustatytą tvarką. Visi būtumėt sugražinti. Liurbis. Kas mane stebina? Mes kalbam apie tai, kad vyksta karas. Mes galime pasižiūrėti visai netoliuose, pamatyti karo veiksmus, žudomus žmonės, vaikus, moteris, vyrus kariaujančius. Mes žiūrime, kas vyksta kaimyninėje Rusijoje, kuri yra agresorius, kuri labai aiškiai Lietuvą įvardina kaip savo potencialų taikinį. Ten kalba politikai, kalba jų prezidentas, kalbėdamas, sako, kad žiūrėkite, Lietuva, kai įstojo į NATO, tapo potenciali priešė, potenciali grėsmė Rusijai, dėl to turėtų NATO pasitraukti į buvusias sienas, dar iki Baltijos šalių įstojimo. Žodžiu, čia rusakalbių teisės neva tai yra, visai kaip pažeidžiamos tie patys scenarijai, tos pačios kalbos, kokios buvo prieš invaziją į Ukrainą. Dabar klausimas.
Mes matome, kad toje pačioje Rusijoje opozicija kalinama už grotų, visi protestai yra uždrausti, žudoma yra opozicija, naikinama fiziškai, kažkas pabėgti suspėjo. Lietuvoje mes kalbam, reikia stiprinti gynybą, reikia kelti mokesčius, įsigyti daugiau technikos, reikia daugiau žmonių pakviesti į kariuomenę ir taip toliau. Ir lygiai taip pat mes turime aiškiai prorusiškus, prokremliškus žmonės, mes čia galime kalbėti, ar jie idėjiškai yra tokie, ar jie finansuojami kažkokiu būdu. Visiškai nesvarbu, absoliučiai nesvarbu. Tai yra žmonės, kurie vaikšto po Lietuvą, po YouTube kanalus skirtingus, vaikšto po važinėje, po skirtingus Lietuvos miestus, surenka, kad ir nedidelė auditorija, bet surenka auditoriją, kuriai plauna smegenis. O dabar, kada kalbam apie Ukrainą, tai reikia pripažinti kai kurios dalykus. Kairiajam Donesko Dniepro krante rusai gyvena. Per amžius rusai. Ir tai yra rusų žemės. Aš nežinau, kiek iš klausančių žmonių įsivaizduoja, apie ką kalba buvęs Lietuvos kariuomenės vadas ir dabar kandidatas į prezidentus, prieš tai kandidatavęs Vilniaus mero rinkimuose, tragiškai pralaimėjęs ir bendrai naują politinį kelią kaip savo hobį atradęs Valdas Tutkus, bet aš įsivaizduoju, kad jeigu jie prieš save matytų žemėlapį, jiem turėtų kilti bent keletas klausimų. Na, pasižiūrėkite patys. Prieš jūs yra angliškas žemėlapis, kuris skirtas vaikams, tam, kad būtų visiškai paprasta ir aišku. Ukraina Dniepras dalina į dvi dalis, kurios yra gana panašios savo dydžių. Rytų Ukraina arčiau Rusijos, vakarų Ukraina arčiau Lenkijos, Rumunijos, Moldovos. Dabar klausimas. Štai Tutkus sako, kad rytų Ukraina, kuri yra už Dniepro, yra istorinės rusų žemės, kuriuose gyvena rusai. Ir rusai turi teisę į šitas teritorijas. Pasižiūrėkite, kiek tai yra Ukrainos. Aš nesu rusė, aš ukrainietė. Atleisiu. Mes skiriamės tuo atžvilgiu. Ir šiuo. Aš kalbu su mąstančiais. Nebūtinai sutinkančiais, bet su mąstančiais, su kuriuo tu gali ginčytis. Tai o jeigu mąstantis, tai mes visi kalbam apie jungtinių tautų chartiją, kur yra parašyta, kad tautų apsisprendimo laisvė ir kiekviena valstybė gali išsirinkti savo saugumo garantus. Bet užmirštam mūsų žmonėm pasakyti, kad vienos valstybės saugumas negali būti užtikrintas kitos valstybės saugumo sąskaita. Čia toks niuansiukas. Ir dabar man atsakykit grinai kaip mąstantis. Kada NATO alijansas su Lietuva prieš akį pasakė, kad Rusija yra mum priešiška valstybė ir sakom, Ukraina taps NATO ir mes Rusijos sieną su NATO padarysim maždaug 1500 km, atkirsim Rusiją nuo Juodosios jūros ir raketų skrydis iki Maskvos bus 6 minutės. Ir jiems sakom, bet jūs nesijaudinkit, jauskitės saugus. Ar jie turi teisę pagal chartiją jaustis nesaugus? Manau, kad taip. Tai yra visiškas Kremliaus naratyvas, Kremliaus peršama istorija, kurią beje buvo galima išgirsti ir per Putino interviu su Tuckeriu Carlsonu. Tai yra, jie sako, žiūrėkite, mes garantuojame savo saugumą mažesnių kaimynių sąskaitą. Kitaip tariant, Lietuvos, Latvijos, Estijos, Lenkijos, Ukrainos, Suomijos saugumas yra nesvarbus, yra svarbu, kad jaustųsi saugi Rusija. Ir Rusija net nežiūri į šitas valstybės kaip į šalis, su kuriomis reikėtų derėtis. Jie kalba su Amerika ir sako, žiūrėkite, mes su jumis turime pasidalinti įtakos zonomis. Tu negali būti, tai sąmokslas! Dabar pagalvokime apie šitą logiką iš kitos pusės. Štai kalbama, kad Rusijos ir NATO siena padidėtų. Tai nereikia žiūrėti į Ukrainą. Lygiai taip pat Rusijos ir NATO siena padidėjo 1300 km, kai Suomija įstojo į NATO. Ir tai atsitiko visai neseniai. Dar daugiau, galbūt jūs prisiminsite, kokia valstybė turi lygiai taip pat sieną su Rusija, su Kaliningradu. Man atrodo, kad mes kalbam apie Lietuvą. Ir jeigu mes taikytume Tutkaus logiką, o dar tiksliau sakant Kremliaus logiką, tai nei Lietuva, nei Latvija, nei Estija niekada nebūtų galėjusi tapti NATO nariu. Kai tu pradedi pasakot apie tai, kad Ukraina neturi teisės siekti narystės NATO, arba NATO turėtų atstumti Ukrainą, todėl kad jinai yra Rusijos įtakos zonoje, tu lygiai tą pačią logiką gali taikyti ir Baltijos šalims. Ar jum ta logika yra tinkama?
Ar jum atrodo, kad nuraminti diktatorių, nuraminti chuilo mes galime vieninteliu būdu, atsisakydami savo saugumo? Mes galvojam, kad mes, reikia, kaip žinot, reikia, kaip sako, sako, miško, reikia, nu, įkando kažkas, sako, tu kur, sako. Sako, aš Aleksejus, vodas. Sako, nedaryk taip daugiau Aleksejų. Nu, tai čia, aišku, ne visai tai, bet esmė yra tame, reiškia, kad reikia klausyti, ką sako, ir reikia pradėti kalbėti. Taigi Biblijoje parašyta, pirmas buvo žodis. O mes nekalbėjom, aš turime vakarų pasaulis. Mes sakėm, mum nusispjaut, ką sako Rusija. O Rusija sako, plin, pas mane 6000 brandolinių galvučių, o mane kojas valosi. Galbūt reikėjo kalbėti. Galbūt reikėjo ieškoti kitų susitarimų. Galbūt reikėjo Ukrainai pasirinkti neutralumo kelią. Galbūt, aš ne politikas. Aš nežinau. Žmogus keičia partijas, dalyvauja vis naujose rinkimuose, ką tik buvo kandidatas į Vilniaus merus. O jeigu vaivorykštės spalvų suoliukas? Nu, kodėl ne, reiškia, reikėtų atsiklaus gyventojų. Dabar kandidatas į prezidentus ir vis kartoja, net ir savo rinkimų kampanijos sutikime, kad jis ne politikas. Na, čia jau kažkas yra stipriai užkritę ant psichikos ir ant smegenų. Bet dabar pasižiūrėkime į tai, ką Tutkus sako vėlgi iš kitos pusės. Jis sako, tai į Rusiją vakarai valosi kojas, Rusijos reikia klausyti, tada ir karo nebūtų. Tai pasiklausykime. Portalas TV3 LT, 22 metų, sausio 21 diena. Kremliaus siūlymas grįžti į 1997-uosius. Vienintelis Rusijos turimas argumentas – bauginimas karu. Kremliaus ultimatyvus reikalavimai NATO grįžti prie 1997-ųjų ribų kol kas sulaukia vakarų šalių diplomatų griežtai neigiamos reakcijos. O alijanso kuluaruose juokiamasi iš tokių Rusijos pareiškimų. Ekspertai tuo metu pažymi, kad tokie neįgyvendinami reikalavimai tai yra bandymas pagerinti derybinę poziciją. O vienintelis Rusijos turimas argumentas – bauginimas karu. Kitaip tariant, likus mėnesiu iki Ukrainos užpuolimo, Rusija išplatina ultimatumą. Tuo metu Rusijos užsienio reikalų ministras Sergejus Lavrovas sako, kad tai nėra meniu, kur galima rinktis. Tai yra pasiūlymas, kurį reikia NATO priimti visą. Ir ten yra išvardinta aibė reikalavimų. Mum aktualiausias reikalavimas, kad NATO savo pajėgomis grįžta į 1997 metų ribas. Aš priminsiu, kad Lietuva NATO nare tapo 2004 metais, kovo mėnesį. Taigi, jeigu būtų įsiklausyta į štai tokius Rusijos reikalavimus, tam, kad jinai nebūtų gazdinama, tam, kad jinai jaustųsi saugiai ir ramiai, mes liktume neapsaugoti. Mes liktume tik tai su savo karinėmis pajėgomis. Čia neliktų jokių NATO kareivių, NATO valstybių kareivių, čia nebūtų jokių oro patrulių ir panašiai. Štai kalba Valdas Tutkus ir sako, žiūrėkite, Rusija kaip meška ir mes šią jai bandom kaip uodas įgelti. Tokią metaforą jisai bando įpiršti. Atsakymas yra ne, lygiai priešingai. Tai yra, Rusija tikėjosi, kad per keletą dienų užims Ukrainą. Labai tikėtina, kad jinai galėjo eiti toliau, nesustoti, pasukti į Lenkiją, pasukti į Baltijos šalis, parodyti, kad NATO nesugeba gintis. Ukrainoje jinai sutiko labai labai stiprų ir didelį pasipriešinimą, patriotiškų žmonės, kurie pasiruošė ginti už savo, mirti už savo tėvynę ir ginti savo valstybę. Ir kas atsitiko? Pasižiūrėkite į paskutinius Putino pareiškimus. Jis jau nebekalba apie jokius 97-osius metus. Jis jau nebekalba apie jokio NATO teritorijos mažėjimą. Jis net nebekalba apie Suomiją, kuri tapo NATO narė Švedija, netrukus taps, nebejoju, ten liko klausimus išspręsti su Vengrija. Turkai tai jau patvirtino. Pasakyk svarbiausią dalyką. Kadangi jie ruošiasi stoti į NATO, jiems reikia atsikratyti sovietinių ginklų. NATO plečiasi. Ir Putinas jau nebedrįsta sakyti, kad žiūrėkite, mes čia dabar užpulsime Suomiją dėl to, kad jinai įstojo į NATO, o mūsų tokia didžiulė siena. Kiek ten klausimų prisiminkite, Suomijos karą, Karelijos klausimų ir taip toliau. Putinas net apie Ukrainą kalbėdamas yra kur kas labiau rezervuotas. Ir jisai sako, aš esu pasiruošęs derėtis. Tegul Zelenskis atšaukė savo įsakymą, kuriuo yra draudžiama derėtis. Kitaip tariant, Putinas pamatė, kad jo karinė galia visiškai netokia, kokią jisai bandė pristatyti pasaulį ir galbūt pats tikėjo, kad jis tokią karinę galę turi. Amerikos gynybos pramonė niekada taip gerai negyveno, įskaitant šaltojo karo periodą. Kad dėka to, kad į Ukrainą buvo išpompuota iš rytų centrinės Europos ir senosios Europos valstybių senoji ginkluotė, Amerikos gynybos pramonė turi užsakymus 10 metų į priekį. Jums asmeniškai nieko tas nesako.
Man tai pasako labai daug. Čia Tutkus aiškina, kad Amerika yra suinteresuota šiuo karu. Bet jūs supraskite, juk Putinas užpuolė Ukrainą. Putinas laidoja Ukrainoje savo žmonės ir savo ginkluotę. Lygiai taip pat žudo ukrainiečius, kurie šiuo metu nėra NATO nariai. Be abejo, Europa, Japonija, Jungtinės Amerikos valstijos, Jungtinė karalystė siunčia ten savo ginkluotę. Ir be jokios abejonės, visi žiūri į Jungtinės Amerikos valstijas dėl to, kad Europa nėra pasiruošusi karinės pramonės prasme. Ir tai yra žinutė ir signalas mum, kad mes turime tinkamai pasiruošti štai lygiai tokiom pačiom kariniam provokacijom, jeigu jas Putinas ir Rusija nuspręstų pakartoti. O mes sakom, kiekvieno vyro, moters, senelio ir vaikelio užduotis nužudyti po vieną rusą. Nu, ne visai taip jau biskai, bet sunaikinti Rusiją ir rusus. Ir tvarkoji, kodėl nesėdi? Atsakau, prie manęs sės. Orbanas sės. Jėzau Kristau. Vargšas Orbanas. Aš įsivaizduoju, kaip dabar vengrai dreba visą tai girdėdami. Aišku, čia ne Orbaną turi galvoje Tutkus. Jam sudėtinga yra su savokom, jam sudėtinga su skaičiais. Jisai turi galvoje Joną Omaną, su kuriuo turėjo konfliktą. Vėlgi, daug dalykų Tutkui nepatinka. Ukrainos vėliavos nepatinka, parama Ukrainai nepatinka. Tai turim pinigų ar neturim? Aš nekalbu apie tai, kur paimti. Aš sakau tik tai tos, kur Ukrainai bent penktadėlį atidėkim ir jau turėsim pinigų. Kas maišo mum vienašališkai ir tą būtinai padarysim, nutraukt mūsų valstybės vienašalės kaip tas sankcijas. Aš turim ne Europos Sąjungos, bet mūsų valstybės. O yra, kaip, pažiūrėjau, tos pačios trašos ir taip toliau. Antras dalykas, kur tas įstatymas, kuris draudžia mum pasirašyti įsakymą dėl tos pačios elektros resursų pirkimo ištiekėjo. Mes mokam už dujas, kad pensininkai Norvegijoje ir Kanadoje geriau gyventų. Na, jūs turbūt supratote, kad kalba yra apie baltarusišką elektros energiją, kuri yra gaminama taip pat ir Astravo atominėje elektrinėje, visai greta Vilniaus. Tai yra grėsmė Lietuvai ir Lietuva atsisakė pirkti baltarusišką elektros energiją, pirkdama elektros energiją biržoje. Taip pat yra kalba apie suskystintų gamtinių dujų terminalą, iš kurio, kaip teigiama, skandinavų pensininkai lobsta, uždirba ir tai yra tiesa. Tiesa, kitas klausimas, ar turėtų uždirbti iš mūsų mokesčių mokėtojų, pavyzdžiui, Rusijos pensininkai, kai mes pirkdavom už milžinišką kainą dujas iš Gazpromo. Tuo metu, kai mes neturėjome suskystintų gamtinių dujų terminalo, kai mes neturėjome laivo, mes mokėjome vieną didžiausių kainų Rusijai už dujas visoje Europoje. Tai paklusti Rusijos reikalavimams turi Ukraina, ar kaip? A, jūs kitų variantų nematote? Jūs papasakokit, kokie tie kiti variantai. Palaukit, jeigu... jūs kažkaip įdomiai pas jūs gaunasi, labai įdomus, reiškia, pokalbis. Reiškia, jeigu su kaimynais, reiškia, kaip tie, normalų santykį, tai užsilenkti. Jeigu ieško taikos sprendimų, tai paklusti. Kitų neturit variantų? Jūs pasakykit, jūs tai kandidatės. Aš jūs sakau, taigi palaukit, aš sakau apie tai, kad reikia sėsis prie derybų. Mes tikrai turime labai turtingą patirtį, dar iki įstojimo Europos Sąjungą ir į NATO. Ir po to, kai įstojame, kaip mums sekasi bendrauti su Rusija. Ir svarbiausia, kad tai ne tik tai Lietuvos problema. Pasižiūrėkite, Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija, Ukraina, Skandinavijos šalis, ta pati Suomija, apie kurią jau kalbėjau, jos visos turi saugumo rimtų problemų. Jom visom yra daromas spaudimas. Rusija visų jų atžvilgių elgiasi agresyviai. Tarpusavė šitos šalis, kurios taip pat yra ir kaimynės, nesipyksta ir randa sutarimą. Tai galbūt čia yra problema ne šitų šalių, o Rusijos, ir tai reikia įvardinti. Galbūt su Rusija yra neįmanoma bendrauti taikiai, neįmanoma tartis, todėl kad Rusija į šitas aplinkinės šalis, kurios jos akimis yra mažytės ir iš viso nevertos balso, žiūri kaip į savo įtakos zonoje esančius satelitus. Ir jokių būdų nenori, kad to šalis turėtų nepriklausomą nuomonę, kad jos neduok dieve galėtų kažkokiose tarptautiniuose formatuose tą pačią Rusiją kritikuoti. Labai rimtai norim dalyvauti ir Europos parlamente, ir irgi kandidatai, o čia sėdi prieš jūs, tai yra žmonės, kurie Lietuvą atstovausti, o ne lauks mūsų prezidento Zelenskio, pavyzdžiui. Ir pasvarbiausias reikia parlamentą. Ir partija šita man patinka, nes anai kartu su Vyčiu, tai Jozaičio partija, tai yra vien jos dvasia yra gera ir jinai nesusitepus. Labai rimti ir ambicingi politiniai planai. Nežinau, kuo čia dėtas Zelenskis, į tai jau nebesigilinsiu, bet štai partija, su kuria Tutkus
keliauja į Europos parlamento, vėliau, kaip jisai pats sako, keliaus į Seimo rinkimus, man pasirodė įdomi. Jisai pats ją vadina Juozaičio partija. Portalas 15 minučių, 20 metų, sausio 18 diena. Buvusi pensininkų partija renkasi į suvažiavimą. Arvydas Juozaitis kandidatuos į lyderius. Šeštadienį Kauno rajone Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijoje vyks kartų solidarumo sąjungos suvažiavimas, per kurį prie partijos prisidės buvusio kandidato į prezidentus filosofo Arvydo Juozaičio komanda. Na ir jeigu viską sutrumpinti, anksčiau tai buvo pensininkų partija, vėliau jinai pakeitė pavadinimą į kartų solidarumo sąjungą, prisijungė Juozaitis 20 metų pradžioje ir jinai tapo kartų solidarumo sąjungą santalka Lietuvai. Na ir nepraėjus nė metams, LRT LT 2020 metų lapkričio 30 diena, Juozaitis traukėsi iš kartų solidarumo sąjungos santalkos Lietuvai pirmininkų. Na, vienas pasidalinimas Facebook'e, matosi, kad aktuali informacija, na ir čia yra nurodoma, kad nė metus lyderių neprabuvęs, Juozaitis traukėsi, jo vedama partija rinkimuose palaikė 0,49% rinkėjų. Viskas labai paprasta, politinė partija nesulaukė nė pusės procento rinkėjų paramos, nesurenka tiek balsų, eilinį kartą pasitraukė jos lyderis, tai yra Juozaitis pasinaudojo partiją tiesiog rinkimam, pamatė, kad čia nieko neišėjo, meta ją, jinai vėl keičia savo lyderį ir keičia savo pavadinimą. Na ir dabar jau Tutkus yra partijos vedlys keliose rinkimuose, tai yra ir prezidento rinkimuose, čia kalba apie Seimo ir Europos parlamento rinkimus. Pačiam Tutkui matyt irgi daug sentimentų susijusių su partija nekyla, nes prieš tai jį visai kita partija delegavo į Vilniaus mero rinkimus, tai buvo regionų partija. Žodžiu, partijos yra elementarus instrumentas, niekam jokios ideologijos nerūpi, bet man čia yra dar vienas įdomus dalykas. Tai yra Valdas Tutkus, kalbėdamas apie partiją, taip pat kalba ir apie keletą portalų, kurisai, kaip pats teigia, užėma pirmasias vietas, tai yra lyderis tarp visų kandidatų į prezidento postą. Yra toks portalas info.lt, ten vyksta apklausos, beje, labai prašau, galite irgi savo laikutį padėti, tai ten mes pakankamai, reiškia, nu, sakysim, ten už ką balsuotume, tai ten pirmoji vietoj būtent yra toks Tutkus, tai jisai ryškiai bent pirmauja. Nu, malonu, tai o jeigu malonumą galit pagausti, tai įeinat internetą reiškia, ir galit prabalsuot, būsiu labai dėkingas. Ačiū. Nėra už ką. Ne, ką jūs, aš dėkuoju. Prašom. Kada išryks, kom aš nebijoju, sakau, antra vieta. Šiandien būkit geriai, Alfa Info LT palaikinkit dar. Reiškia, ir būtinai, reiškia, kad neprarastos pirmos vietos. Aš negaišiu laiko apklausai, kurioje dalyvauja keli šimtai žmonių ir mačiau, kad ten taip pat su Tutkumu rungtyniauja tokie asmenys kaip Antanas Kandrotas Celofanas. Man atrodo, viskas čia ir taip aišku, bet aš noriu, kad jūs atkreiptumėte dėmesį į Info LT viešąją įstaigą. Jos vadovas yra Arvydas Daunys. Apie Arvydą Daunį informacijos galima rasti tikrai daug, na pavyzdžiui, čia yra Delfi portale, 22 metų, birželio 29 pasirodė straipsnis. Klaidina esą NATO leistų okupuoti Baltijos valstybės, o karinį konfliktą provokuoja pati Lietuva. NATO planas numato leisti Rusijai okupuoti Baltijos šalis, paskelbė Laisvas laikraštis LT ir dar pateikė pasvarstymus, jog Lietuvos vyriausybė esą to net ir siekia, tačiau tokie teiginiai prasilenkia su realybe. Straipsnį NATO planas numato leisti Rusijai okupuoti Baltijos šalis portale paskelbė Arvydas Daunys. O čia yra LRT tyrimas Lietuvos penktoji kolona. Rusijos propaganda platina šeimos gynėjai, sektos ir knygų apie Staliną leidėjai. 22 metų, rugpjūčio 23 diena. Sakyčiau, kad tai yra kartu su debunk.eu.org padarytas išsamiausias tyrimas šita tema. Čia tikrai yra labai detalios schemos ir net nesimsiu dabar visko komentuoti. Galite ramiai susirasti, pasiskaityti, skirti tam laiko. Mane domina ponas Daunys, kurį mes čia nebejotinai taip pat surasime. Kiek atsimenu, jis yra teksto apačioje, daug pažįstamų veidų. Na ir štai, nors atvirai Arvydas Daunys neteisina Rusijos viešai, nesibičiliauja su atvirai prorusiškais veikėjais, tačiau Daunys kartu su visuomenės saugumo koncepcijos platintojais Glaskovu ir Ragelskiu 19 metais įsteigė internetinės reklamos agentūrą Atpresą. Ragelskis tai yra vienas labiausiai užkietėjusių prorusiškų veikėjų Lietuvoje, yra nekarta baustas, teistas, ir jeigu tu su juo nesibičiuliauji, bet kuri bendra verslą, matyt, tai daug ką pasako. Apie patį Valdą Tutkų taip pat informacijos žiniasklaidoje netrūksta. Buvęs kariuomenės vadas dirbo su Rusijos geležinkelių bendrovė susijusioje
įmonėje, rašo Delfi. Taip pat Delfi rašo, buvęs kariuomenės vadas Valdas Tutkus įkliuvo vairuodamas neblaivus. Dar vienas Delfi tekstas. Buvęs kariuomenės vadas įkliuvo policijai. Generolui pradėtas ikiteisminis tyrimas. Čia jisai neblaivus už vairo įkliuvo antrą kartą. Čia dar vienas Delfi tekstas. Pripažino, Valdas Tutkus melavo. Na ir čia yra kalba apie tai, kad Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas aiškinosi Valdo Tutkaus žodžius apie Boxer įsigijimą, na ir nustatė, kad šie žodžiai buvo melas. Valdas Tutkus turėjo pasitraukti iš Lietuvos gynybos ir saugumo pramonės asociacijos vadovo pareigų. Marga būtų Lietuvos prezidento biografija, jeigu juo taptų Valdas Tutkus. Bendrai, kai žmogus du kartus pareigūnų yra pagaunamas neblaivus už vairo, yra apie ką susimastyti. Tai gerai, kad nebuvo kokio nors eismo įvykio ir niekas nenukentėjo. Bet šiuo atveju mes kalbam apie pakartotinumą ir pagarbą Lietuvos Respublikos įstatymams. Vėlgi, Valdas Tutkus labai dažnai sako netiesą. Greičiausiai jis net pats nesupranta, kada sako tiesą, kada meluoja. Europos pilietybė atsirado. Ten yra Europos pilietis. Tie, kurie vyresni, nes čia matau, ačiū Dievui, yra įvairiaus amžių. Ar kartais nebuvom kažkokios, tai irgi dar sąjungos piliečiai? Buvom. Tai tada kas liks iš Lietuvos? Ir kam tada jau, aš net jeigu visi kartu, visi 3 milijonai susirinks, tikrai, ai, du, sakys, valdai, tikrai neįsiu. Nėra ko, nes viskas jau nutarta, viskas padaryta. Tai yra viena kryptis, kuri yra nutautinimas ir valstybės sunaikinimas. Wow, kandidatas į prezidentus sako, kad yra įvedama Europos Sąjungos pilietybė. Jis turbūt nesuvokia, kad jis tą pilietybę turi, kaip ir kiekvienas Lietuvos Respublikos pilietis, nuo Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą. Dar daugiau, jis turbūt net nesuvokia, kada apskritai atsirado toks dalykas kaip Europos Sąjungos pilietybė. Ir čia jokio didelio tyrimo daryti nereikia. Pakanka atsiversti Wikipediją. Europos Sąjungos pilietybė. Europos Sąjungos pilietybė, Europos Sąjungos Maastrichto sutarties įvesta sąvoka, reiškianti, jog kiekvienas, bet kurios Europos Sąjungos valstybės narės pilietis, kartu yra ir Europos Sąjungos pilietis. Būtina sąlyga būti Europos Sąjungos piliečiu yra turėti vienos iš šalių narių pilietybę. Tai nėra klasikinė dvigubos pilietybės samprata. Europos Sąjungos pilietybė yra kaip tam tikra viršnacionalinė pilietybė, papildanti valstybių narių pilietybę. Europos Sąjungos pilietis turi pagrindinės teises, neatsižvelgiant į tai, kurioje Europos Sąjungos šalyje narėje jis gyvena nuolatos. Trečiųjų šalių piliečiams Europos Sąjungos pilietybė yra prieinama tik gavus vienos Europos Sąjungos valstybės pilietybę. Na ir čia yra aiškiai nurodoma, Sąjungos pilietybė buvo įvesta 1992 metais Maastrichto sutartimi. Lyginti Europos Sąjungos pilietybę su Sovietų Sąjungos pilietybė yra paprasčiausia kvailystė. Vėlgi, atsiverskime enciklopediją. Visuotinė Lietuvių enciklopedija skirsnis Lietuvos pilietybė. Paskaitykime apie okupacijos periodą. SSRS okupavus Lietuvą, Lietuvos Respublikos pilietybės institutas buvo prievarta panaikintas. Visi Lietuvos gyventojai buvo paskelbti SSRS piliečiais. Tarptautinės teisės požiūrių prievartinis pilietybės primetimas yra neteisėtas, todėl Lietuvos piliečiams SSRS pilietybė buvo ir yra niekinė. Paprasčiau tariant, Europos Sąjungos pilietybė gaunama vieninteliu atveju, jeigu tu esi vienos iš Europos Sąjungos valstybių narių pilietis. Tai yra būtina sąlyga. Sovietų Sąjungoje buvo lygiai priešingai. Tu buvai Sovietų Sąjungos pilietis ir gyvenai kažkurioje iš Sovietų Sąjungos respublikų, bet tu nebuvai jokios nacionalinės valstybės pilietis. Visi buvo Sovietų Sąjungos piliečiais. Aš nežinau, ar tie žmonės, kurie klausė Valdo Tutkaus, suprato, kad jie visi nuo įstojimo Lietuvos į Europos Sąjungą yra Europos Sąjungos piliečiai. Ir tai yra labai didelis privalumas. Dėl to, kad jie gali laisvai keliauti, jie gali važiuoti dirbti Europos Sąjungos šalis, jie gali kurti verslus, siūlyti paslaugas Europos Sąjungos piliečiam, jų kapitalas, pinigai gali laisvai keliauti po Europos Sąjungos bankus. Visa tai jiem suteikia būtent Europos Sąjunga. Dar daugiau, skirtingai negu Sovietų Sąjunga, Europos Sąjunga mūsų niekada neokupavo. Mes taikiai savo norų į ją įstojome, beje, Didžioji Britanija aiškiai rodo, kad galima taikiai iš šios sąjungos išstoti. Kaip mes patekome į Sovietų Sąjungą, man atrodo, man jum priminti nereikia, bet to neprisimena Valdas Tutkus. Aš karininkas, aš nemoku pasakų sekti. Tai jau tikrai. Ir pasakas susirinkusiam seka ne tik tai Valdas Tutkus. Mes pusę valandos apie jį prakalbėjome, bet labai verta pasižiūrėti ir į kitus žmones.
Rusija beje už visą Tarybų sąjungą ir už Rusijos imperiją visiškai nesenai pabaigė mokėti skolas. Pabaigė ir už lendlizus, ir už visokius įsiskolinimus po revoliucijų ir taip toliau. Tai buvo 2005-ieji, 6-ieji metai, kada iš tikrųjų priimė visas Tarybų sąjungos skolas, mes nemokėjom su jumis nei centų. Nes su jumis kai kas masto apie tai, kad taip ir turi būti, nes jie mūsų okupavo, ne Rusija mūsų okupavo Tarybų sąjungą. Tai buvo skirtingi truputėlį dalykai. Labai keistas istorijos traktavimas. Pirmiausia, Rusija Lietuvą yra okupavusi ne vieną ir ne du kartus. Prisiminkime dviejų respublikų padalinimą, kuris tris kartus įvyko, trys padalinimai. Dabar kalbant apie Sovietų sąjungos okupaciją, Rusija yra perėmė visų Sovietų sąjungos teisių ir pareigų. O mes, mažiukai, kurie taip bėgom 91 metais iš tos Tarybų sąjungos, iš to buvusio, griuvo ne dėl mūsų bėgimo, ne dėl mūsų noro, tai griuvo. Griuvo ir buvo sugriauta iš vidaus, iš daug rimtesnių ir tvirtesnių jėgų pačioje Maskvoje arba, sakykime, pačioje toje šerdyje. Mes tik tai buvom statistai, kurie reikia. Žinom, kaip spektakliai būna, reiškia, yra vaidmenys pagrindiniai ir tam, kad tuos vaidmenys pastiprint, būna dar statistai. Na, minę, pavyzdžiui, vaidinau, reikia, jinai šaukia, skanduoja ir panašiai, tai mes buvom va tokie. Ką čia daug komentuoti? Aš jau esu daręs epizodą, kuriame nemažai laiko skiriau Vytautui Mikolauskui. Aš parodžiau, kaip jisai daro. Jis tiesiog ima tą Kremliaus propagandą, žiūri rusiškus kanalus, visą tai verčia, na ir pateikia kaip savo įžvalgas. Aš net nurodžiau, kokiais jis ten autoriais remiasi, kokius propagandinius kanalus žiūri. Dabar vėl lygiai taip pat. Žiūrėkite, jūs esate niekas, jūs esate menki, Lietuva yra maža, nieko jinai padaryti negali, o ten vyko dideli žaidimai Maskvoje ir Lietuva čia buvo tik tai statistas, buvo tik tai marionetė, kuri ten darė taip, kaip reikėjo šeimininkams, paplojo ar panašiai. Mes galime prisiminti visiškai kitus istorinius įvykius. Lietuva buvo pirmoji Sovietų Sąjungos Respublika, kuri atgavo nepriklausomybę. Mes galime prisiminti sausio 13-ąją, kiek žmonių žuvo po tankais ir kaip tai nuvilnijo visame pasaulyje. Mes galime prisiminti daug dalykų, bet apie tai kažkodėl Mikolauskas nekalba. Na, naujas kas valdo dar? Informacija yra tas turtas, be jokios abejonės. O kur informacija pas mus pagrindinai paslėpta? Na žinoma, koksgi susitikimas su kandidatu į prezidentus be paskaitos, kas valdo pasaulį. Jeigu jūs nebuvote Utenoje arba Kaune susitikimuose šią savaitę, o būtent šiais susitikimais aš ir remiuosi, galima jų daugiau surasti, bet ten viskas tas pats per tą patį, neverta gaišti laiko. Tai du susitikimai ir štai klausia Vytautas Mikolauskas, sako, kas valdo pasaulį, kur ta informacija yra. Jeigu jums reikėtų šitą klausimą atsakyti, ką jūs įvardintumėte? Informacija pas mus valdo kas? Praktiškai, jeigu rimtai kalbant, tai Vatikanas. Šitas tai yra geriau, kalbama mes apie visas galim kalbėti, apie centrinę žvalgybą, galim kalbėti apie Mosadą, apie daugelį dalykų. Geriausia ir stipriausia yra dvi rimtos, galingos, kurios tikrai žino daugiau negu bet kuri slaptoji tarnyba. Tai yra Vatikanas, kurio tinklinis dalykas religijos paremtas bažnyčiamis yra tikėjimų išplitęs visam pasaulį. Nu ir antras dalykas niekur nepadėsi, tai yra žydų diasporos, kurios irgi išplitusios yra tai judėjiškas tikėjimas, irgi pasaulėžių. Na aišku, Vatikanas ir žydai. Tai yra sena, vėlgi Kremliaus tiražuojama sąmokslo teorija. Joks žmogus sveikam protė prie tokios išvados šių dienų pasaulyje neprieitų. Kai mes kalbame apie, pavyzdžiui, Jungtinių Amerikos valstybių žvalgybą, kuri pakankamai detaliai ir tiksliai prognozavo Rusijos įsiveržimą į Ukrainą, kai jinai turi pakankamai daug detalios informacijos tam, kad tai pačiai Ukrainai kariaut padėtų, na, palyginkim tai su Vatikanu arba su popiežiumi. Galbūt kažkada, labai seniai, kai ten kiekviename dvare būdavo koks nors kardinolas Rišelje ar panašiai, bažnyčia tą įtaką turėjo ir galbūt kažkiek informacijos daugiau valdė, tie laikai seniai yra praėję. Jeigu mes bendrai kalbėtume apie religijas, turbūt musulmonų pasaulis, islamo pasaulis šiuo metu yra įtakingesnis ir žymiai didesnis negu tas pats Vatikanas ir katalikų bažnyčia. Bet tai yra tuščios diskusijos apie musulmonus. Kremlius nekalba dėl to, kad Rusijos teritorijoje gyvena daug islamiškų tautų. Lygiai taip pat Kremliui kalbėti, pavyzdžiui, apie
tą pačią Stačiatikių bažnyčią, kuri aiškiai yra susijusi su spectarnybomis, na, nėra jokio tikslo. Bet kalbėti, pavyzdžiui, apie Vatikaną arba kalbėti, vėlgi, užsiimti tuo įprastu antisemitizmu ir kalbėti apie žydų bendruomenę, kuri irgi nebejotinai nėra tokia įtakinga šių dienų pasaulyje. Pasižiūrėkite, jie taip puikiai valdo informaciją, kad nesugebėjo suprognozuoti to paties Hamas įsiveržimo. Tai šiuo atveju būtų labai kvaila, bet tai ateina iš senesnių laikų ir aišku tas naratyvas, kad yra anglosaksiškas pasaulis, kad yra kažkokie tai pikti Vatikano dvasininkai, kurie ten visus valdo už virvučių, kad yra žydai, kurie valdo pasaulį, masonai ir taip toliau. Visa tai yra Kremliaus sąmokslo teorijos. Na ir štai ateina į susitikimą, kuris vyksta prieš keletą dienų, Vytautas Mikalauskas ir sako, rimtai pasikalbėkim ir rimtu veidu visą tai dėsto. Ir žmonės lygiai taip pat rimtais veidais visą tai klauso. Šiai dienai jau nepaslaptis, kad 17 milijonų skaičiuoja, reiškia, būtent struktūros labai rimtos, kad 17 milijonų mirė ne nuo COVID-o, kaip skelbiama, o nuo tų vakcinų kabutėse ir nuo tų visų uždarimų mūsų ir nuo to, kad nebuvo gydomi kitomis lygomis tuo metu susidarė situacija. Rimtos struktūros. Aišku, jos neįvardintos, šaltinis nenurodytas, bet įvardintas skaičius. 17 milijonų mirčių nuo vakcinų ir nuo per pandemiją taikytų papildomų priemonių. Vėlgi, aš priminsiu, kad tu ateini į susitikimą su kandidatu į Lietuvos Respublikos prezidentus, na ir tu išgirsti viską. Vatikanas, žydų sąmokslas, pandemija, vakcinos, farmacininkai ir taip toliau. Pirmiausia, aš noriu jūsų paklausti, vėlgi, ką čia daug komentuoti. Kiek iš viso žmonių mirė per pandemiją? Ar jūs dar galite tą skaičių prisiminti arba įsivaizduoti? Man pačiam buvo įdomu užsukti šį tinklalapį, senokai nesilankiau, nors buvo laikas, kai man atrodo daug žmonių čia užsukdavo pakankamai dažnai pasižiūrėti į situaciją. Per pandemiją šiuo metu šiai dienai mirė beveik 7 milijonai žmonių. Ir jūs matote pačioje grafiką, kaip sparčiai ir staigiai jisai kilo ir kaip paskui tas kilimas visiškai apstojo, aprimo, todėl kad buvo pradėta vakcinuoti. Vytauto Mikalausko įvardintas skaičius 17 milijonų mirčių yra 2,5 karto didesnis negu visas mirčių skaičius nuo viruso per pandemiją. Tai šiuo atveju būtų labai įdomu suprasti, kuo jis remiasi tokį skaičių įvardintamas. Na, bet nesustokime, laikas bėga, pasižiūrėkime į trečią komandos narį. Erikas Pavlovičius, reiškia, vienas iš, vėlgi mano vertinimu, vienas iš rimčiausių advokatų, kuris ir Britanijoje turi labai milžinišką patirtį ir Lietuvoje jau yra pakankamai žinomas ir vertinamas. Nu, sakysim, kas liečia pačio Ohmano, mano nuomonė yra tokia, tiek, kiek aš turiu praktikos ir žinių apie tai apskritai, tai aš jį matau lavonu. Pilna ta žodžio prasme. Žmogus turi daug praktikos ir žinių, kalbant apie lavonus. Na, bet grįžkime prie Tutkaus, kuris štai šitą veikėją įvardina kaip žinoma Lietuvoje advokatą. Prieš jūs yra Lietuvos advokatūros tinklalapis, na, jūs matote, aš pasižymėjau advokatas, Erikas Pavlovičius, bandome ieškoti, matome, kad nieko nerasta. Pasižymime advokato padėjėjas, bandome ieškoti. Ir matome, Erikas Pavlovičius, kontora. Mano vertinimu, vienas iš rimčiausių advokatų, kuris ir Britanijoje turi labai milžinišką patirtį, ir Lietuvoje jau yra pakankamai žinomas ir vertinamas. Pajokavau. Jeigu aš pardaviau, apsėklinau moterį, čia yra biznis, tai prasideda. Aš apsėklinau moterį, gavau už tą spermą pinigus, vėliau užauginamas vaikas, valstybės, už pinigus vartotojų ir jisai yra parduodamas kažkokiai tai valstybei, nu, jisai kažkur dirbt turi. Vėliau jisai perpardamos, kada jau jisai išnaudojo visus savo resursus į kitą šalį. Ir tokiu būdu aš gaunu milžiniškus pinigus šitoje vietoje apie apvaisinimą dalyje, įvaikinimo dalyje ir, sakysim, pardavinėjimo žmogiškų išteklių visame pasaulyje. Nesupratau, ką jis norėjo pasakyti. Tai va šitoj situacijoje, kurią mes dabar turim, jeigu mes einam amerikietišku keliu, greičiausiai mus įtrauks į karą. Ir mes gulsim. Tiesiog mūsų neliks. Tai yra visiškai Kremliaus naratyvai. Kremlius užpuola Ukrainą ir dėl to yra kalta Amerika, Jungtinės Amerikos valstijos.
Jungtinės Amerikos valstijos tiekia ginkluotę Ukrainai tam, kad ši galėtų apsiginti nuo agresijos ir priešintis agresoriui. Ir vėlgi, jinai yra kalta, kaip šalis Jungtinės Amerikos valstijos, kad tai daro. Ir jūs matote, tai, kas čia vyksta, tai yra labai aiškus, labai agresyvus informacinis karas. Štai sėdi žmogus, kuris turi šiokią tokią auditoriją, aš pasižiūrėjau, ten 40 000 žmonių pasižiūrėjo šį jo video, ir jisai kalba apie tai, kad žiūrėkite, jeigu mes eisime Amerikos keliu, tai mes visi būsime sunaikinti, mes visi gulsime, mūsų neliks, čia yra pažodinė jo citata. Iš esmės tai yra bandymas sumenkinti tautos valią priešintis. Sako, žiūrėkite, kaip Ukrainai nesiseka, kiek ten daug žmonių žuvo. Jūs norite to paties, reiškia, mūsų vienintelė išeitis yra prisitaikyti prie Kremliaus, prisitaikyti prie režimo, prisitaikyti prie jo noro. O kokie tie norai yra, jum jau yra parodyta, jum jau yra pacituota. Tai yra, čia nebelieka NATO, mes grįžtam į Rusijos įtaką. Klausimas, kas būtų iš tikrųjų su Baltijos valstybėmis, turint galvoje vėlgi Kaliningrado anklavą, ar čia nebūtų labai daug pagundų pasielgti taip kaip su Ukraina, tiesiog okupuojant šitas teritorijas, ten vykdant kažkokius etinius valymus ar panašiai. Bet mes tai girdime čia ir dabar. Štai sėdi kažkoks veikėjas, kuris dabar yra prisiplakęs prie vėlgi kito panašaus lygio veikėjo, kuris kažkada buvo Lietuvos kariuomenės vadas, ir čia irgi klausimas, kaip toks žmogus su tokiom vertybėm ir su tokiu mąstymu, su tokiu potraukiu alkoholiui galėjo būti Lietuvos kariuomenės vadu. Klausimas, kurį mes galėtume savo užduoti. Bet dabar vat štai šitas tandemas tiesiog vykdo aiškiai psichologinę operaciją. Važinėja po Lietuvą ir pasakoja apie tai, kaip reikia draugauti su Rusija ir kokia bloga yra Amerika. Klausimas, mes visą tai turime stebėti. Aš įrašinėjau šitą video tada, kai Rusija nužudė tą patį Aleksejų Navalną. Putinas aiškiai siunčia žinutę. Tuo metu, kai tai vyko, Miunchene vyksta saugumo konferencija, ten susirinkę vakarų lyderiai rimtais veidais diskutuoja, ką reikėtų toliau daryti. Ir Putinas aiškiai siunčia žinutę, man yra nusispjaut. Aš darau tai, ką aš noriu daryti. Mes savo šalies viduje turime žmonės, kurie va tai palaiko labai atvirai. Jie karts nuo karto pasako, ne, mes ne prieš NATO, ne, mes ne prieš Europos Sąjungą. Tai, kad NATO reikia keisti, tai jau kitas klausimas, nes pradinis NATO buvo sukurta kaip gynybinis alijansas. Ir NATO strategija buvo labai aiškiai pasakyta, NATO niekada neveiks už NATO atsakomybę zonos ribų. Jeigu tu traktuoji, kad laisvos, nepriklausomos, suverenios valstybės apsisprendimas stoti į NATO yra agresyvi NATO plėtra ir agresija prieš Rusiją, tai be jokios abejonės joks gynybinis alijansas jokios prasmės neturės. Tokiu atveju Rusija NATO diktuoja sąlygas. Ir tai, kad regiono valstybės, įskaitant tą pačią Ukrainą, taip pat ir buvusias neutralias Skandinavijos valstybės bando stoti, stoja į NATO, labai aiškiai parodo, kad kaip gynybinis alijansas NATO savo aktualumo neprarado. Lygiai priešingai, valstybės puikiai supranta, kad jos pačios nebūtų pavieniui pajėgios apsiginti nuo Rusijos. Kaip jūs galvojat, ar 2 milijonų tauta gali pramaitinti 50 milijonų? Ir tos mūsų paramos indėlis, ar gali būti, tai jeigu mes kalbam apie tai, kad mes demonstruojam Lietuvos paramą Ukrainai ir Lietuvos žmonės surinko ten Ohmaną, kada žiūrėjom, tai pasi 49 milijonai. Tik tai vat reikia užtikrinti, kad tie milijonai papultų pagal paskirtį, o ne, ir ne per Ohmanus reikia rinkti, o valstybė gali tą organizuoti pati valstybė ir pati valstybė gali padėti ir tai bus. Lygiai tiek pat, jeigu mes duosim milijardą. Tik tai skirtumas, aš turime Ukrainos mastu, lygiai tiek pat bus, nes kaip man vieną kartą pasakė sūnus mano, aš kartais dažnai priminu, sako, tėti, ar tu nusipirkai vieną loterijos biletą, ar nusipirkai 10? Sako, tavo šansas laimėti milijoną, lygiai toks pats, 0. Žmogus turi talentą nusišnekėti visur. Pirmiausia, jeigu mes kalbame apie paramą Ukrainai, kalbėkime ne tik apie pinigus, kalbėkime apie tai, kad tokiu būdu mes garantuojame ir savo saugumą. Tol, kol Rusija yra įklimpusi Ukrainoje, tol, kol Ukraina aktyviai priešinasi, jinai, aš kalbu apie Rusiją, neturi pajėgumų plėsti karo veiksmų teatro. Neturi galimybės pulti Baltijos valstybių, neturi galimybės pulti Lenkijos. Mes turime laiko pasiruošti. Dar daugiau, mes turime šansą, kad Ukrainoje Rusija įstriks ilgam. Ten turės
laikyti didelės karinės pajėgas ir tai gali išsitęsti laike. Kas mums nebūtų pats blogiausias scenarius. Ir tai yra įmanoma vieninteliu būdu, jeigu Ukraina turės pakankamai karinės technikos, sviedinių, raketų ir taip toliau, tam, kad galėtų gintis. Jeigu ateis laikas, kai Ukraina tiesiog nebegalės apginti, na pavyzdžiui, nuo raketų to paties Kievo, be jokios abejonės ten situacija gali komplikuotis labai labai greitai. Ir klausimas, ar tu duodi 10 milijonų, ar tu duodi 100 milijonų, ar milijardą, jis yra esminis. Dėl to, kad milijardas yra žymiai daugiau ir be jokios abejonės niekas tiesiog pinigų nesiunčia. Dažniausiai tai yra karinės technikos perdavimas, tai yra na, įvairių šaudmenų ir taip toliau perdavimas ir visa tai yra naudojama kare. Dabar buvo pasakytas pavyzdys apie loteriją. Tai va čia kaip veikia tutkaus smegenis. Tai pirmas dalykas, net jeigu tu nusipirkai vieną loterijos biletą, tavo šansai laimėti pagrindinį prizą, kad ir koks jisai būtų, ir nesvarbu, koks yra tiražas, niekada nebus nulis. Jeigu tavo šansai yra nulis, reiškia, tu dalyvauji kažkokiame sukčiavime, tai nėra loterija. Tai va, nepaisant to, kokie maži, jie egzistuoja. Jeigu tu turi 10 bilietų, tavo šansai 10 kartų didesni laimėti tą prizą, negu turint vieną bilietą. Nepaisant to, kad jie taip pat gali būti palyginus labai nedideli, bet jie nebus nulis. Tai vat, kai žmogus kalba štai tokiais pavyzdžiais ir rodo visišką savo nesusivokimą ir tamsumą, tu pradedi galvoti, į ką jisai kreipiasi, į ką jisai orientuojasi, kas yra ta tikslinė auditorija, kuri tokiais dalykais tiki. Per 4 savaitės galima išmokinti žmogų atskirti pistoletą nuo automato. Tutkaus dešinioji ranka. Labai panašus veikėjas, kuris rimtu veidu analizuoja situaciją, kalbėdamas, kad per 4 savaitės žmogų galima išmokyti atskirti pistoletą nuo automato. Aš galvoju, kiek žiūrovų neskiria pistoletą ir automato mano žiūrovų. Ir tada tu gali suprasti, į ką orientuojasi štai šita publika. Mes pasikalbėjome apie 3 iš 4, pakalbėkime ir apie 4. Ir viskas, ir aš sakau, generolė, aš esu jūsų komandos narys, aš grįžtu į politiką. Tai va taip, jeigu paprastai trumpai kalbant. Nustatyta, kad Bastys reguliariai susitikinėjo su Kremliui artimais asmenimis ir nepaisė saugumo departamento perspėjimo. Parlamentaras padėjo Rusijos valstybinės kompanijos Rosatom atstovams proteguoti savo interesus Lietuvoje. Mes galvojame, kad prieš mus partizaninis karas nevykdomas. Mes galvojam, oi, tenais kažkur tai kitur kažką tai daro. O mes čia gyvename labai maloniai tokiai ir sako, nu kodėl mes su jais pykstamės? Nu nesipykim. O pagalvokim apie tai, kad ne nuo mūsų priklauso šitas, kad nesipykime. Ne nuo mūsų, ne nuo Lietuvos. O tai priklauso nuo kitų, nuo agresyvumo, nuo kvailumo. Nuo apsimetinėjimo, tai mes turime apsispręsti šitoj vietoj ir mes turime žinot, kas vyksta. Tai yra kadrai iš mitingo, kuris vyko prie Seimo po to, kai Mindaugo Bašio apkalta taip ir neįvyko. Seime buvo balsuojama, buvo komisijos išvada, kad jisai bendradarbiavo su Rusijos kompanijomis, kad jisai pažeidė priesaiką, tačiau neužteko balsų jį iš Seimo pašalinti. Na, o po šio mitingo Mindaugas Bastys pats pasitraukė iš parlamento, dar kartą vėliau dalyvavo rinkimuose, bet nesėkmingai, na ir paskui pasitraukė iš politikos. O dabar jisai kartu su Tutkumi į ją grįžta, kaip jisai pats sako, į aktyvę politiką. Aš manau, kad yra vienas kito verti personažai, bet man klausimas yra kitas. Aš visiškai pritariu Donatui Katkui, kuris nuo scenos kalbėdamas sako, kad prieš Lietuvą yra vykdomas partizaninis karas. Aš tik tai sakyčiau, kad tai seniai nebėra partizaninis karas, tai yra labai aiški ataka, labai aiškiai matoma. Štai mes žiūrime į Putiną, kuris šiandien nužudė Aleksejų Navalną, kuris prieš tai ten susprogdino ore Prigožiną, kuris kalina savo politinius oponentus, prieš tai tą patį Navalną bandytą nunuodyti ir mes tiesiog galime tai pakomentuoti. Lygiai taip pat mes matome žmonės, kurie veikia Lietuvos viduje, kurie aiškiai sėja Kremliaus sąmokslo teorijas, aiškiai kalba Kremliaus žodžiais, bet jiem tu nieko absoliučiai padaryti negali. Dar daugiau, jie sėdi prieš kameras arba prieš surinktą auditoriją ir sako, jeigu mes ateisim į valdžią, mes susidorosim su tuo, su kitu, kažkas bus lavonas, kažką mes ten persekiosim, kažkas sėdės, jie tai sako tiesiog, net nebandydami to kažkaip pridengti.
Ir aš nebejoju, kad taip ir atsitiktų. Aš neturiu jokių abejonių, kad žmonės Lietuvos niekada tokių veikėjų valdžią nerinks, bet aš galvoju, kad gali būti kokios nors kitos istorinės aplinkybės. Na, pavyzdžiui, ta pati Lietuva gali būti okupuota. Ir tada tam pačiam Putinui labai reikės žmonių, kurie štai sėja tokias idėjas. Manęs paklausė, sako, įvardink nor vieną sritį, kurioje Lietuva, nu, vystosi gerai. Aš nesugebėjau. Reikia labai pasistengti, kad nepastebėt, kokią pažangą mes padarėm per 30 metų ištrūkę iš Sovietų Sąjungos. Aš neįsivaizduoju nei vienos ryties, kur ta pažanga nebūtų akivaizdi. Tiesiog pažiūrėkite į mūsų darbus, kur mes gyvename, kuo mes važinėjame, ką mes perkame, kaip mes rengiamės, kur mes galime atostogauti, kaip mes atrodome Europos Sąjungos kontekste. Palyginkite visą tai su Rusija. Ir klausimas, kur jūs norėtumėte būti, Lietuvoje ar Rusijoje? Čia jums yra atsakymas ir klausimas, kodėl Tutkus viso to nemato arba nenori matyti, na jisai turėtų kilti kiekvienam. Aš atsakymą į šitą klausimą turiu, bet aš nebenoriu grįžti, aš tam skiriu visą epizodą. Aš tiesiog norėjau pasakyti, kad štai sėdi veikėjai šitie ir sako, jeigu mes kada nors ateisim į valdžią, mes susidorosim su tuo ir su tuo, mes pasodinsim tą ir tą, ten apie kažkokius lavonus kalbam, mes tą ir tą susigražinsime. Bet man klausimas, štai šitie žmonės, jeigu jie iš tikrųjų atsidurtų valdžioje, jie tai ir darytų. Aš nemanau, kad tai yra įmanoma demokratinių rinkimų keliu, kad žmonės Lietuvoje rinktų štai tokius veikėjus į valdžią. Bet galbūt bus okupacija, pavyzdžiui, Lietuvos ir ateis tie patys rusai ir jie ieškos kolaborantų. Ir štai jum ant lėkštutės yra žmonės su tokiomis idėjomis, kurie visiškai netrukdomai veikia Lietuvoje. Kai tuo pat metu Rusijoje chuilo režimas žudo savo oponentus, kalina juos ir panašiai. Ir visiškai Putinui nusispjauti į viską. Aš jau minėjau ir į vakarų pasaulį, dabar vyksta Miuncheno saugumo konferencija, visiškai vienodai. Darau, ką noriu, nes man niekas nieko nepadarys. Tai šiuo atveju man šiek tiek keista, kai mes kalbam apie tai, kad reikia stiprinti mūsų gynybinius pajėgumus, reikia papildomos ginkluotės, reikia papildomai investuoti, bet lygiai taip pat mes užmirštame, kad svarbiausia yra žmonės, kurie norėtų ir galėtų ginti savo tėvynę. Ir kai tu štai leidi prisidengiant rinkimų kampaniją Kremliaus agitbrigadai daryti štai tokį turą po Lietuvą, nu, man atrodo, kad tu palieki didžiulio saugumo spragą. Vėlgi, kodėl aš rašinėjau šitą epizodą, labai spontaniškai ta mintis kilo, buvo kita tema, bet vėlgi po Navalno nužudimo aš nusprendžiau, kad aš vis dėlto tą epizodą rašysiu. Galbūt todėl, kad žmonės, kurie, pavyzdžiui, fotografuojasi su Tutkumi vasario 16, aš matau jo Facebook paskyroje įdėta nuotrauką, ten vyrai partizanų uniformomis, galbūt jie pasižiūrės ir pagalvos, ar tikrai verta štai tokį kandidatą reklamuoti. Galbūt tie žmonės, kurie savo patalpą susitikimams suteikia, greičiausiai už pinigus, pagalvos, ar tikrai verta tai daryti, net ir už pinigus. Tai vat visi šitie klausimai, man atrodo, yra verti to, kad šitas epizodas išvystų dienos šviestą ir kad apie tai būtų galima pasikalbėti. Na, kaip visada, jau pavargau, liežuvis pinas yra pakankamai vėlu, taip kad atsisveikinu su jumis iki kitos savaitės, su patronais pasimatysime ketvirtadienį, su jumis pasimatysime sekmadienį, bus kitas epizodas, kita tema. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Iki.